pasveikinti noriu mūsų komandą, klubą ir fanus su pergalė. Aišku, nežinau, ką reikia pasakyti daugiau fanams, padėkojant už tokį palaikymą. Manau, kad jie tikrai žaidėjams suteikė labai daug energijos. Manau, puolime irgi žaidėm gana solidžiai, jau antras rungtynės iš eilės, gana disciplinuotai. O kaip visą laiką sakau, dar jeigu pataikom, tai mus nugalėti labai sunku. Ir jūsų klausimai? Treneri, kas lėmė tą lūžį antro kelnio viduryje, pabaigoje, kai permetė iniciatyvą, ar turėjo tą atkarpą beveik 40-10? Nežinau, kažkiek taip pataikėm, bet vėlgi sakau, manau, kad taip žaidžiant per 40 minučių tikrai būtume iškovoję pergalę, nes tikrai gera disciplina, nedaug padarėm psichologinių klaidų ir tiek. Geras komandos pasirodymas gynyboj ir kokios tos detalės lėmė tiek mažai praleistų taškų? Klaidų psichologinių nedarimas. Praeitą savaitę Klaipėdoj iš mūsų psichologinių klaidų Neptūnas įmetė 53 taškus. Šiandien pagal mūsų trenerių skaičiavimą Rytas įmetė 23. Niekada nebus idealaus krepšinio, bet čia yra didžiuliai skaičiai, didžiuliai, ta prasme, skaičių skirtumas. Treneriai, galbūt yra jau žinių dėl traumuotų žaidėjų, kokios galimybės jiem pasirodyti kitose rungtynėse? Šiandien ir vakar Neitas atliko tokią jau beveik 100% treniruotę su fizinio pasiruošimo. Jis antradienį tikrai bandysim jį integruoti iš naujo į komandą. Dėl Pauliaus ir Antano tikrai daug ką negaliu pasakyti. Treneri, gal galit platesnių kontekstų įvertinti Volkopo evoliuciją į žaidėjo pozicijų ir kaip galbūt keisis vaidmuo, kai Voltersas sugrįš į rotaciją? Nežinau, manau, kad esam vis tiek neturim tiek daug tų žaidėjų, kad kažkas labai daug keisis. Manau, kad vis tiek reikia Neitą į komandą integruoti po truputį ir žiūrėti, kokios jisai yra formos. Tikiuosi, kad tai yra lūžio rungtynės Tomui, kadangi, kaip jisai pats sako, jis nėra pajautęs niekada gyvenime, kad taip kas nors prieš jį gintusi per 3 metrus, taip kad jam tai buvo šokas, paskui kažkiek tai nepataikė ir paskui galbūt atsirado dvejojimas. Verčiam jį mesti, tikrai jis gali mesti, per treniruotės jis pataiko, neturim tikrai su to problemų, bet toks jau yra tas gyvenimas. Tikiuosi, šitos rungtynės jam tikrai, kaip sakant, duos daugiau pasitikėjimo ir kuo toliau jisai gerins krepšinį, bet nes su jo darbu, su jo atsidavimu, tai niekada nebuvo jokių dvejonių. Treneri, kuo Rytas skiriasi su Krisu Kreimeriu ir be Krisu Kreimerio, matėm, turėt su juo kažkokį pokalbį po rungtynių, ką perdavėt galbūt? Nieko, nu, ką žmogų gali palinkėti, kuris, žinote, patiria skaudžiausią dalyką mūsų profesijoje, kas yra labai rimta trauma. Blogiausia, kad jam ta trauma atėjo būtent tada, kaip jisai, ko gero, žaidė savo geriausią krepšinį. Taip, kad tikrai, žinote, nemanau, kad būtų pasikeitusi mūsų gynyba prieš jį, vis tiek aš kiek tai rizikuotume. Aišku, jam buvo nuostabų savaitgalis čia Vilniuje, kaip jisai nubaudė ir mus, ir Klaipėdą. Manau, kad svarbiausia tai yra, jisai yra tikrai geras besiginantis žaidėjas ir jo galimybė gintis per vieną ar dvi pozicijas tikrai Rytui padeda. Ir aišku, ko gero greitas puolimas. Bet, sakau, svarbiausia, kad žmogus išgytų, nes kaip sportininkas sportininkui žinau, kad tai yra labai, labai skausmingas dalykas, ypač kai tu demonstruoji tokį gerą krepšinį.
antro kėlinio pradžioje gavote techninę pražangą, sunku buvo suprasti šono, kas ten vyko, kokios to dėl ko priekaištavote? Nemanau, kad buvo. Iš tikrųjų, tai nenoriu sakyti kažko, nes jūs iš karto antraštę parašysite. Jau geriau, kad antraštė būtų kažkokia kitokia apie žaidėjus arba Žalgirio fanus čia sukūrusius nuostabę atmosferą Siemens'e. Kaip ir visą laiką, bet aišku, jau šiandien iš vis buvo kosmosas. Ir apie tuos fanus kalbant, ir apie emocijas, Rūbiniai buvo tiek džiaugsmo, lyg tai būtų tokia neįlinė pergalė. Kiek reikėjo tokios pergalės komandai? Nemanau, kad čia šiandien kažkas įvyko. Lygiai taip pat, kaip nemanau, kad kažkas įvyko praeitą sekmadienį Klaipėdoje. Tai yra vienas taškas ir viskas. Labas vakaras. Jeigu nori laimėti su Žalgiriu, tu privalai žaisti, nedarydamas grubių klaidų tiek gynyboje, tiek puolime. Šiandien matėt, rungtynės vyko apylygiai iki to momento, kol mes du kartus nepaleidome Milaknį. Du tritaškius. Net galėdami padaryti baudas, greitam puolim, pirmiausiai išėjęs iš paužtvaros, po to greitam puolime šeši taškai. Ir jie pagauna iš karto tą emocinę bangą, po to žingsniai visi padaro gynyboje. Ir ką matėt vėl, porą perimtų kamuolių, klaidų, nesportiniai ir iš karto pasidaro skirtumą. Tada su jais yra be galo sunku žaisti. Taip kad čia mūsų tie lengvi taškai, kad negalim duoti tų taškų, kuriuos norim nukirsti. Deja, mes šiandien atidavėm ir per daug. Puolime kalbėjom, kad turim kontroliuoti savo klaidas, nes jie po klaidų baudžia labai skaudžiai. Deja, jie tai ir padarė, išprovokavo daug klaidų ir mus nubaudė. Po to matėt, matau, manau, ir tie skaičiai viską parodo. Jeigu mes antroji pusėje nemetėm ne vieno baudos metimo, tai manau, čia viskas ir yra apie energiją. Taip kad dabar turim sugrįžti į salę ir pakrauti baterijas iš naujo. Treneri, žinant, kiek traumų patyrėte šį sezoną, kiek tas DJ Sylė epizodas pirmajame kelinyje jūs išgazdino? Mane gazdina kiekvienas momentas, kai žaidėjas yra arba ant parketo, arba žaidėjas yra su perkreiptu veidu. Nugazdino dar ir Aisčio epizodas, aišku, šiandien. Jūsų komanda čia buvo trečios rungtynės, tokios sunkios per šią savaitę. Kiek tas nuovargis galėjo šiandien turėti reikšmės? Manau, matėsi viskas skaičiuose galit pasižiūrėti. Manau, nereikia čia būti kažkokiu stebukladariu, ne. Matosi antroji pusė, nei nulis baudų, atkovotose kamuoliuose ir taip toliau. Energija už faktas, kad mums pritrūko. Pirmą kartą šį sezoną žaidėm 6 dienos, 3 rungtynės su aukščiausio lygio varžovais. Taip kad faktas, kad su tokia rotacija, kokią turime dabar, kai iškrito krizas, tai yra neįmanoma žaisti aukštų tempų, kokiu mes norime žaisti kartais. Treneri, po pastarųjų rungtynių su Valencija kalbėjote, kad kalbėsite su klubo vadovais dėl galimų pirkinių, gal jau turite žinių, ar bus įmanoma pirkti vieną, du žaidėjus? Nieko negaliu atsakyti šitą klausimą, kol kas.